Nu ko, labas rytas visiems. Tradicijos tęsiasi. Kriauklėje tik išsiploviau galvą, nes blemačka atrodo, va, trumpi plaukai, turėtų jau ilgai laikytis tą galvą nerebaluotą. Kur tau? Čianais per dvi dienas. Va šiandien taip atsikėliau nuo tų kėdučių, pasižiūrėjau, eina sau. Tai greitai su rankų muilu išsitryniau, išsiploviau ten po srovelę ir gerai. Tai dabar yra pas mane po 4.20. Bet dar vartų nerašo. Tai manau, už kokios valandos parašys. Tada galėsim pradėti judėti link vartų, o dabar ką, dar turiu laiko. Miegas jau nelabai jiem, ar šiaip toksai ant tų kėdučių toks medinis tas miegas. Tai jau čia einu, sumontuosiu vlogą arba pradėsiu montuoti. Nes pasiūsiu 9.20. Nu va, viskas. Paleido. Jau eilutė susidarė. Stoju ir aš. Hello, it's me from yesterday. Yeah. Your declaration? Yeah, this one, I guess. For Chile, right? Yes, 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 right. I filled it yesterday. Okay. The collect date? Okay. Yeah, so I still have a few hours. Oh, my goodness. And your health insurance? Yeah. Okay. I was checking if you need a visa, okay? But you don't need. No, I don't need a visa. Yeah. Okay. For 90 days, it's okay. Okay, viską patvirtino, bilietai tinka, draudimas tinka, COVID testas tinka. Kaip ir išskrisim panašu. Viskai. Urgência. Bolsa, sacolas e mochilas embaixo do assento. Viskas visi lėktuve, skrydis 4 valandos, tikėkime viskas gerai. Saulė kyla, panašu bus karšta dienelė. Nu, tik jį prasideda. Tai kaip iš atviruko, žinok, iš aiko. Kitas pasaulis. Nu, čia kaip panašu ir būtė bus. Your name is? This one, right? Okay. My name is Aurimas. What? Aurimas. Aurimas. When do you leave to Chile? When I'm leaving? June 12th. June 12th. After 83 days. But your insurance is for... Yeah, for 1 year. I take for 1 year. Ah, okay. Yeah. This is okay? Yeah. Man pasiimti bagažą. Na, žinau, kad oro uoste čia tikrai niekas taip lengvai tavęs nepaleidžia, va tarkim. Tik padarė COVID testą, viską dar supildė, dar viską sužiūrėjo, aišku, viską turėjo, tai tas gerai. Be jokių nesklandumų, bet laiko tai tikrai užima. Nu, pakalba pusvalandė, tai va. Nuo punkto iki punkto, nuo punkto iki punkto. Tai einam ieškoti savo krepšio. Yes, matau. Yes. Oh, yeah. Tik jisai nori pabėgti. Va, jisai. Oh, yeah. Neįsivaizduok, kaip aš jūgas jį matydamas. Teik čia pas tėvuką. Nu va.
dabar reikia eiti ieškoti automobilio nuomos punkto. Ne, žmonių. Čia dabar, nes buvo punktas pačiam oro uoste, bet jisai tuščias. Tai man iškvietė žmogus būsiką, kad atvežtų už oro uostą. Čia tokia aikštelė yra bendra nuomos punktų. Tai mano būtent šitas, tai laukiu žmogaus, ką žinau. A, tai. Valiu, ką jis jūs? Aurimas. Aurimas? Yes, that's me. Is your name? That's my name, Aurimas. Bueno, lamentablemente la compañía no es mía y yo tengo que surgir y trabajar con, las normas de la compañía, de esta empresa, la cual que me dice que si yo voy a entregar un vehículo... Tai žodžiu, ne piragai čionais man gaunasi, nes esmė tokia. Kad sumokėčiau depozitą už savo Nissan X-Trailą, kuris jau stovi paruoštas. Šitų visų debetinių kortelių nepriema. Turiu 4, turiu dvi Swedbank, turiu ir Business, turiu Revoluto Metal. Nei vienos nepriema, jiems reikia kreditinės. Nes tą sumą, $600, kuris yra depozitas, jie iškart užšaldo. O su debetinė taip neišeina ir viskas, ir aparatas meta errorą. Ir skambinausi bankui, tai aišku prieš tai bankui skambinausi aiškintis tą situaciją, ar čia yra limitai ir dar kažkas, viskas sako gerai, su tavo kortelė turėtų visur veikti, bet tiesiog va iš tų nuomotojų punktų yra tokia politika, kad jiems reikia kreditinės. Tai dabar sako, ką mes galim dar padaryti, tai su, ta prasme, tu Čilėje gali, tarkim, surasti kitą žmogų, nu, fizinį, kad kuris turėtų kortelę, pasą ir teisės, ir tada tą sutartį perrašo ant to žmogaus, jisai sumoko to 600, aš paduodu grinais, nes grinųjų irgi nepriema. Ir tiesiog dar prie sutarties prirašo kaip papildomą vairuotoją, tai mane. Tokiu būdu viskas su tom ok yra. Bet dabar mano namų šeimininkė nelabai to gali padaryti. Namų šeimininkės sūnus neturi kreditinės kortelės. Man pačiam kreditinę kortelę užsisakyti irgi čia jaučiu gali užtrukti. Tai kol kas dabar va iškvietė man taksą, važiuoju į savo vietą, kur turėčiau karantinuotis, nuo kur gyvensiu 7-9 naktis. Ir per ateinančias 2 dienas turėsiu išspręsti šitą problemą gan staigiai, nes man šitą kompaniją davė 2 dienas susitvarkyti. Tai nežinau, kaip bus, rytoj bandysiu skambinti į banką, ir nes jau dabar naktis Lietuvoje, tai bankas nebedirba. Tai rytoj bandysiu skambinti į banką ir klausti, ar įmanoma kažkaip su mano debetinė kažką padaryti. O kitas atvejs, jeigu užsakinėta kreditinė, ten irgi, žinau, nelabai jie lengvai duoda, plus dar atsiuntimo laikas, aišku, ten Renaldas išsiųstų, per kokį FedExą ten greit gal atsiųstų, nu, ką žinau, net neįsivaizduoju. Bet kokiu atveju rytoj reikia susižinot kur kas daugiau atsakymų, nes dabar tai nepiragai, visiškai nepiragai. Ta prasme, atskridau į Čilę visiškai be čilo. Ant tiek įtampoj stresė nuo pat Vilniaus iki pat, va, dabar Čilė esant. Dar nežinau, kas laukia su automobiliu, kokia ateitis. Nu, čia truputį Čilės vaizdu.
ką, štai mano kambarėlis. Einam, aprodysiu apylinkės. Pažinau su namų šeimininkais. Čia virtuvėlė, ten svetainė. Čia dar viena svetainė. Čia terasėlė. Nice. Taip kaip ir per fotkas atrodė. Katinas. Čia iškepė man dabar scrambled egg. Basinukas. Dabar ten eisiu, nes aš su kojinėm. Taip žiūri, fainas klimatas, ta prasme, grina vasarėlė. Va, auga. Virš galvos. Lemonas. Žiauri geras. Nenorėjau pradžiai prieš su kamera šokčianais prieš žmonės, vis tiek tam ta moteris jau visai tokio senyvo amžiaus čia gyvena su sunum. Sunus irgi jau toksai amžyje. Tai nenorėjau iš karto šokti su kamera, hei, hei, hei. Dabar jau nuėjo kažkur gelisėtis. Pasidėko su pietum, su pusryčiais. Žodžiu, bet viskas fainai, bet tiesiog tavo nuotaiką sugadino automobilis. Now here. So my plan is after quarantine to go straight down. There's icebergs beginning, and I think one of these spots is the last one where I can get by the car, because otherwise I need to go through Argentina. So it's quite long. Yes, you know, the continent, the American continent, ends in... Puerto Montt? Yes, Puerto Montt. Mm-hmm. My plan was to fly to Puerto Montt, but right now it's in the first zone of red zone, so still if I get in Puerto Montt, I had to go somewhere other zone to do quarantine. So that's why I choose Santiago. Mm. And from Chile, it's possible to get to Antarctica? Yes. Yeah? Yeah. Man, there are many... ferries. No, to Argentina? From Chile. From Chile to Argentina? From Chile to Antarctica. Ah, no. Antarctica. Yeah, but to Antarctica is... It's only from... Do you have to reach first Punta Arenas? Ushuaia. Yeah, from there in Argentina, yeah. Yeah. It's possible to take ferry too. Yes. It's actually a ship. Yeah. Big boat. Yes. But I don't know if you have ferries from Chile. Parece que no hay ferry para ir a la Antártica desde Chile, ¿no? No. So solamente by airplane and the army ships. From the Navy. From the Navy, yes. Interesting. Tai va, čia nais ta moteriškė, kur, nu, pagrindinė, namų šeimininkė. Šitas vyrukas, tai va, yra jos sūnus, kuris man iš tiesų ir pagelbėjo. Ir jis taip pat ir užsiema to Airbnb šito kambario nuomą. Ir pagelbėjo su automobiliu ten, žodžiu, komunikuojant. Ir dar turi kitą sūnų, kurio nespėjau nufilmuoti, jisai tenais kambaryje. Tai va, tokia va šeiminėlė pas juos. Malonė šiaip. Fainas viskas. Gerai, čiki-piki. Dabar tiesiog reikia nusimaudyti. Can I use a pool? Can I use a pool? Yeah. Yeah? It's warm or it's cold water? Little cold? Alright, I will try. Karštas, bet ir neledinis. Oi. Tai va tokios takelės. Šiaip mačiau, kad jau labai daug žinučių parėjo į Instagramą dėl Revoliutų visų tų kortelių, panašių dalykų. Eisiu dabar sės skaityt,
Aišku, pas mane dar čia vakaras, Lietuvoje pirma nakties. Tai reikės kažkaip lygis to laiko skirtumų pasitvarkyti, kad būtų patogu ir jums žiūrėti, ir man patogu būtų įkelti vlogus. Na, bet adaptuosios. Aišku, negaliu ir labai skūstis, ką skrydžiai iš dalies suveikė, viskas įvyko, bagažas nedingo, viską turiu su savimi. Tai kaip ir dalykai įvyko, va, tik reikia automobilį susitvarkyti. Tas faktas, kad čia citrinos auga, iš mano galvos, tai mano. Daužo smegenis. Pažiūrėkit. Prinokusios. Citrinukės. Yra ir neprinokusių. Nu jo, o čia šitas vaizdas tai iš viso nužudo. Eina savo. Andai. Pro namo stogą. Nu va, viskas. Vaizdas pro mano langus. Vakaras atėjo. Tas vyrukas jau iškeliavo pas savo šeimą, nes čia jisai negyvena, gyvena kitas sunelis. Žodžiu. Va, žvakės sustatytos. Va, tie adapteriukai pasitarnavo. Gerai, gerai. Pasikrausim. Viskas good. O šiaip taip belia kaip nusikalęs. Ta prasme, tiek nusikalęs. Tai reikės pamėgoti ir tada spręsti tą dilemą. Šiaip daug žmonių labai tikrai parašė, mačiau, bet dar net neprisėdo prie telefono paskaityti žinučių. Bet faini namai, man patinka. Tai įdomiam temam su to vyruku, bet dabar čia terasų išnekėjom apie pumas, apie žvejybą, apie vagystės. Nu, žodžiu, daug. Tai nėra turbūt sakė nei vieno užregistruoto atveju, kad puma būtų užpuolusi žmogų, bet sakė, pumas lenda į namus, ypatingai arčiau andų, nes nu tiesiog ieško maisto, bet šiaip bailios ir žmonių nepuola. Kas liečia žvejybą, tai sako, realiai gali nesijaudyti, gali tikrai nusipirkti meškerę, čia žvejų parduotuvės dirba iki 7. Tai žvejo kur nori, ten kažkokio taip leidimų nelabai reikia, nelabai žiūri. Nu, sako, negalima tada, kai lašišos plaukia iš savo nerštavietės, tai va tada jau būna ten jau užspūstis ir daug, ir tada kaip ir negalima žvejoti, bet šiaip tai, sako, ežerai, ten upės, upėtakį, lašišos, sako, tikrai gali pasigauti, nu tai gerai, sakau, reikės tada meškerytę nusipirkti. Kas dar apie vagystės, nu tai yra tokių grupuočių, tų smart vagių, kur irgi veikia ne vienas ir bando tiesiog daugiausiai turistų, tai va kokį ten laikrodį numalo, dar kažką, pinigus išprašyti, iškaulyti. Taip pat papasakau apie tą savo situaciją, kad planuoju automobilį kliuoti logotipais ir tada ar yra kažkoks didesnis pavojus, kad vagys išmuš ten langą, dar kažką pavoks? Ne, sakė, dar ypatingai, jeigu gamtoje kažkur kalnuose, tai ten tikrai niekam tavo mašina jinai nerūpės, nes pagrindinės tas visos vagystės tai vyksta miestuose. Nu, kur judesys. Tai va, žodžiu, daug dar prišnekiam apie Velykų salą ir visus reikalus, žodžiu, kas čia vyksta Čilėje. Taip pat, va, dar rytoj parodysiu žemėlą apie Andų kalnynę nukritusi tą lėktuvą su regbio futbolo komanda. Tai turbūt daugelį žino tą istoriją, kai nukrito ir jiems po to išgyvenusiems teko valgyti savo artimuosius, savo draugus, žuvusius, kad iš patys išgyventų ir jie ten praleido 51 ar 52 dienas. Esu knygą perskaitęs, tai va, kaip tik dar pašnekėjau apie šitą istoriją, tai net realiai parodė lokaciją, kurioje vietoje nukrito tas lėktuvas, tai va tokių įdomių faktų pabendravau. Na ir tiesa, dabar visų komentuota tą rankinį bagažą, nieko va, turėjau rankiniam bagažę elektronikos maišelį su žižigalka, su ta savo svarkė, tik iš svarkės aš išleidau dujas prieš kelionę. Niekas nieko netikrino. Buvo du patikrinimai. Buvo vienas Vilniuje ir kitas buvo Frankfurte. Ne, maišau. Kitas buvo ne Frankfurte, o San Paule. Tikrino bagažą. Niekas neprikibo nei prie baterijų, nei prie žiebtuvėlio neprikibo.
svorio niekas nesvėrė, niekas nežiūrėjo matmenų tašių, žodžiu, nieko nebuvo. Aišku, čia gal kaip pasitaiko nuo avia bendrovių ir dar gal atsitiktinumas, kartais patikrina, kartais netikrina, bet va, čia nieko nebuvo. Šiaip realiai niekur nebuvo, kai prieš 3 metus ir Balį skridau, irgi nei svėrimų, nei dydžių. Tai va, viskas gerai su tom, rytoj bandysim kažką daryti su automobiliu. Aš jau išsijungiu ir čia užaiką, susimatysime rytoj.